3 iš 4 lietuvių pradėjusių kaupti pensijai niekada neperskaitė, kaip iš tikrųjų investuojami jų pinigai ir būtent dėl to dalis jų atiduoda valstybei arba fondo valdytojų pinigus, kuriuo atiduoti nereikėtų. Šiame video parodysiu, kaip tiksliai veikia 3 būdai auginti pinigus Lietuvoje, antra pakopa, trečia pakopa ir savarankiškas investavimas, kuo skiriasi jų mokesčiai, jūsų laisvė ir deklaravimas. Tai žiūrėkite video iki galo ir pradedam. Lietuvoje savo pinigus akcijų rinkose galite auginti 3 būdais ir jie tikrai nėra lygiaverčiai. Pirmas, antra pensijų pakopa, kurią administruoja Sodra kartu su paskirta kaupimo bendrove. Antra, trečia pakopa tai savarankiškas kaupimas, kuris pats kyla į 2 labai skirtingas šakas. Tai pensijų kaupimo fondus trečios pakopos ir investicinis gyvybės draudimas. Trečias, savarankiškas investavimas, kai patys per brokerį perkate biržoje prekiaujamus fondus, vadinamus ETF-ais, arba akcijas. Įsivaizduokite, kad tai 3 skirtingos durys į tą pačią akcijų rinką. Pro vienas duris jūs veda už rankas, pro kitas einate visiškai vienas. Ir nors už visų durų laukia ta pati rinka, tai kiek pinigų atsinešti namo lemia 3 dalykai. Kiek laisvės turite rinkdamiesi, kiek atiduodate mokesčiams ir kiek patys turite deklaruoti ir dirbti. Įsidėmėkite šiuos 3 žodžius – laisvė, mokesčiai ir deklaravimas, nes prie jų grįšime prie kiekvienų iš šitų 3 durų įeinant į akcijų rinką. Antra pakopa yra vienintelis būdas, kaip prie jūsų pinigų prisėda valstybė. Mechanika tokia, nuo savo atlyginimo ant popieriaus skiriate 3%, o valstybė kas mėnesį prideda dar 1,5% nuo šalies vidutinio darbo užmokesčio, kuris buvo užpernai metais. 2026 metais ta valstybės paskata siekia 34 eurus ir 49 centus per mėnesį arba beveik 402 eurai per metus, kurių jums nereikia uždirbti patiems. Pinigai keliauja į gyvenimo ciklo fondą parinktą pagal jūsų amžių. Kol esate jaunas, didžioji dalis investuojama į akcijas, o artėjant pensijai akcijų dalis automatiškai mažėja, kad rinkos kritimas paskutiniais metais nesumažintų sukauptos sumos. Tai veikia panašiai kaip bėgimo takelis, kuris pats pamažu lėtina greitį, kad nenuskristumėte prie pat finišo ar tikslo. Čia ir slypi pagrindinis šios durininkų paslaugos bruožas. Už jūs viską sprendžia fondas. Laisvės beveik nėra, pasirenkate tik bendrovę. Nuo 2026 metų sistema tapo lankstesnė, vieną kartą galite atsimti iki 25% sukauptos sumos, o jeigu norite pasitraukti visai, tam skirtas 2 metų langas iki 27 metų pabaigos, bet atminkite, atsimdami anksčiau laiko, valstybės ir Sodros įmokas prarandate, už jos virsta Sodros pensijų taškais. Užtat yra 2 dideli privalumai. Augimas neapmokestinamas gyventojų pajamų mokesčių, o deklaruoti jums nereikia nieko, nes viską tvarko Sodra ir pensijų kaupimo bendrovės. Verta žinoti ir realybę. 2024 pensijų fondams buvo išskirtiniai, vidutinė grąža siekia net 17%, tačiau ilgesnio laikotarpio vidurkis kuklesnis per pastarosius 4 metus apie 6%, o geriausi akcijų fondai jaunoms amžiaus grupėms kai kuriais metais uždirbo 2-ženklius skaičius. Tikėtis tokio rezultato kiekvienais metais būtų klaida ir esu daręs atskirą video, kuriame išanalizavau visus antros pakopos fondus veikiančius nuo atrodo 2006 metų ir pažiūrėjome tame video, kurios bendrovės turėjo geriausius rezultatus ir panašiai, tai tikimybė turėti 10% vidutinį metinį augimą su antros pakopos fondais buvo kosmiškai maža, tai video rasite grojaraštyje. Mažiausiai laisvės, bet vienintelė vieta, kur gaunate ir nemokamų pinigų ir augimą be apmokestinimo, tai antra pakopa. Daugelis pradeda investuoti su trečia pakopa dėl 300 eurų lengvatos, kurios nauji dalyviai nebegauna. Tai galima sakyti, pradėjo investuoti. Ir tai svarbiausias dalykas, kurį turite žinoti prieš pasirašydami bet kokią sutartį. Aš pats, kai kadaise pradėjau investuoti į akcijų rinką, tai buvo per trečią pakopą, bet tai buvo ne trečios pakopos pensijų fondai. Iki visai nesenai trečios pakopos ir trečios pakopos pensijų kaupimo fondams ir investiciniams gyvybėms draudimo produktams buvo suteikiama gyventojų pajamų mokesčio lengvata, tai nuo iki 1500 eurų per metus galima buvo atgauti 20%, tai yra iki 300 eurų. Skamba gražiai, tarsi valstybė primokėtų 1/5 už tai, kad rūpinatės savimi. Bet įstatymas pasikeitė. Šios lengvatos nebeliko, naujom sutartis, ją dar 10 metų, 2035 metų galės naudotis tie, kurie sudarė sutartis iki 24 metų pabaigos. Kalbant apie mechaniką, renkatės kaupimo bendrovę ir konkretų fondą, tai akcijų, mišrų arba obligacijų, o keisti fondą tos pačios bendrovės viduje paprastai galite nemokamai. Yra specifikos, pensijų fonde gaunate kaip paketą, kurio negalite koreguoti, su investiciniu draudimu galite patys pasirinkti fondus ir nurodyti, kiek procentų pinigų į kokį fondą skiriate. Jeigu iki pensijos liko
sako, daugiau akcijų fondai turi didžiausią ilgalaikį augimo potencialą, nors ir labiau svyruoja vertė. Praktinis patarimas: prieš pasirašydami pasitikrinkite fondų grąžą bent 3, 5 ir 10 metų bei taikomus mokesčius. Teko iš žmonių girdėti, kaip konsultantai žada, kad jų paraudami trečios pakopos produktai turės ko ne dvigubai didesnius rezultatus, negu jų fondai, jų įmonių atstovavimo fondai kada nors vidutiniškai uždirbo. 2025 metų pradžioje akcijų pensijų fondai uždirbo apie 12%, obligacijų vos 1,5%, todėl pasirinktas rizikos lygis čia lemia beveik viską. Investicinis gyvybės draudimas yra produktus, kuris vienu metu gali turėti ir investavimo dalį, ir draudimus, arba gali būti visai be draudimo. Tai antroji trečiosios pakopos šaka ir jį veikia kitaip nei pensijų fondas. Skirtingai nei pensijų fondas, trečios pakopos pensijų fondai, čia patys pasirenkate investavimo kryptis ir galite jas nemokamai keisti. Dažniausiai būna nemokamas kartų skaičius, nemokamas pakeitimo skaičius per metus. Pavyzdžiui, artėjant finansiniam tikslui, pereiti galima prie konservatyvesnių fondų. Tai daugiau laisvės nei standartinio pensijų fondo, kur strategija jau yra supakuota. Galite prie investicinio draudimo prijungti draudimų apsaugas, tai mirties, kritinių ligų, traumų, arba sudaryti sutartį visai be draudimų ir tada tai tampa grynų investavimu su draudimo bendrovės įpakavimu. Mirties atveju išmoka artimiesiems irgi neapmokestinama, tai pinigai išmokami be mokesčių. Lengvata čia ta pati ir bendra su pensijų fondais, trečios pakopos pensijų fondais, tas pats 1,5 tūkstančio eurų limitos iki tos pačios senų sutarčių sąlygas. Didžiausias privalumas, kurį turi investavimas per investicinį draudimą, ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl pasirinkau pradėti investuoti per o ne per trečios pakopos pensijų kaupimo fondą. Kai draudimo sutarčiai sueina 10 metų, nuo to momento pelnas neapmokestinamas. Nesvarbu, kada pinigai buvo įnešti, investuoti, ar pamėnesiui, ar papildomai 2 metais, ar 9 metais, sutarčiai sueina 10 metų, parduodant fondo vienetas ir išsiemant pinigus, pelnas neapmokestinamas. Kiek vėliau palyginsime, ar vien dėl šios lengvatos verta ir ar su šia lengvata produktas gali konkuruoti su ETF-ais. Ir kadangi tai draudimo produktas, fondai turi būti diversifikuoti per skirtingus ūkio sektorius ir negali būti per daug rizikingi. Savarankiškame investavime su ETF-ais jūs tampate savo paties fondo vienetų valdytojų, prižiūrėtojų ir deklaruotojų ir panašiai. Mechanika paprasta: atsidarote sąskaitą pas online brokerį ir perkate ETF fondą, tai kaip įmonės akcijas, taip fondo akcijas, o kokį fondą norite pirkti, renkatės visiškai patys. Galite investuoti į to paties indekso fondą, į kurį investuojate per investicinį gyvybės draudimą, ar galite rinktis kiek specifiškesnį ETF-ą, kurio per investicinį draudimą nepasieksite. Mokesčiai: metinis valdymo mokestis dažnai būna nuo 0,05 iki 0,5%. Palyginkite tai su pensijų fondais, kurių einamosios išlaidos siekia maždaug nuo 0,8 iki 1%, o realus atsilikimas nuo rinkos dažnai būna dar didesnis. Pelnui taikomas 15% mokestis. Ir žadėjau palyginti ETF rezultatus su investiciniu draudimu ir jo lengvata neapmokestinamam pelnui. Investuojant 20 metų su 10% metiniu pelningumu, jeigu investuojama 50 eurų, ETF apsimoka labiau 2000. Suinvestuota 12 000, neatskaičius GPM yra 36 199 eurai. Po GPM 32 569 eurai, o investuojant per investicinį draudimą būtų 30 084 eurai po visų administracinių mokesčių. Tai 2000 per 20 metų mažiau. Tai vienintelis argumentas rinktis investicinį draudimą, tas, kas viską už jūs padaro konsultantas ir bendrovė. Jeigu investuojama 95 eurų suma, čia jau yra ta riba, kai rezultatai susilygina, o pavyzdžiui, investuojant 150 eurų per mėnesį, investicinis draudimas po mokesčių 6 000 lenkia investavimą į ETF-us. Tai čia vien dėl valstybinio neapmokestinimo. Tai tokioje situacijoje ETF-ai turi prasmę tik kaip papildomas investavimo įrankis, tai nedidelę dalį investuojant, pavyzdžiui, į rizikingesnius sektorius, technologijų, biotechnologijų, AI, kripto, NT ar panašiai. O plačios diversifikacijos fondams lieka investicinis draudimas. Čia aišku yra didžiulis kabliukas, turite atsirinkti. Tai atsirinkti tinkamus fondus ir kompaniją taikančią padarius mokesčius. Jeigu dabar sudėsime visus minėtus 3 būdus eiti į akcijų rinką greta, pagal 3 klausimus sprendimas, ką rinktis, taps stebėtinai paprastas. Pagal laisvę mažiausios turite antroje pakopoje. Pagal mokesčius ir paskatas antra pakopa duoda 1,5% valstybės įmoką ir augimą be GPM. Trečios pakopos lengvata naujiems dalyviams jau nebeprieinama, neskiriama, o savarankiškas investavimas atsiperka mažais mokesčiais. 500 eurų lengvata ir investicinės sąskaitos
naudojimo atidėjimui mokesčiui. Pagal deklaravimą antroje pakopoje nedarote nieko, trečioje pakopoje ir investicinėme draudime deklaruojate norėdami atgauti lengvatą, o savarankiškai investuodami už deklaravimą atsakote visiškai patys. Tai čia savarankiškai investuojant, pavyzdžiui, TFS. Ir dar viena detalė, kurią dažnai pamiršta pradedantieji. Šie būdai vienas kito neatmeta, nebūtina rinktis tik vieno. Galite tuo pačiu metu kaupti antroje pakopoje ir investuoti savarankiškai. Ir tuo metu dar turite ir trečią pakopą ir investicinį draudimą. Tad ką daryti, jeigu dar neinvestuojate ir norite pradėti? Pirmas žingsnis - prisijungite prie savo sodros paskyros ir pažiūrėkite, ar apskritai kaupėte antroje pakopoje. Jeigu nekaupėte ir esate jaunesnis nei 40 metų, antra pakopa yra paprasčiausias būdas pasiimti tuos beveik 402 valstybės eurus per metus, kurių kitur negausite. Antras žingsnis, jeigu norite, kad pinigai augtų ir jums liktų prieinami, du lankščiausi ir, kaip matėte per palyginimą, rezultatais konkuruojantis yra investicinis draudimas be draudimų ir ETF per online brokerį. Tiek ten galima rasti diversifikuotų gerus istorinius rezultatus rodančius fondus. Norite paprastumo ir išvengti deklaravimo, nesirenkate online brokerio. Jeigu norite kiek specifiškesnių investicijų, pavyzdžiui, viską investuoti arba šiek tiek papildomai investuoti į NT sektorių ar technologijų sektorių, tam jums reikės online brokerio ir specifinio biržoje prekiavimo fondo. Esu paruošęs video, kaip savarankiškai išmokti atsirinkti fondą investavimui ir tam atveju, jeigu dar tik planuojate pradėti investuoti arba jeigu jau investuojate, bet pavyzdžiui neturite Freedom 24 paskyros, šio video rėmėjas Freedom 24 yra licencijuotas brokeris, kuris taiko vienus mažiausių mokesčių investuotojams Europoje, turi prieigą prie tūkstančių skirtingų investavimo instrumentų, akcijų, obligacijų, fondų ir ETF ir su juo investavimas gali kainuoti vos kelis eurus priklausomai nuo pasirinkto plano, su Smart in Euro planu efektyviau investuoti didesnės sumas, su All Inclusive mažesnės sumas. Nauji investuotojai gali gauti iki 10 akcijų su galiojančia Welcome akcija priklausomai nuo investuojamos sumos. Apie Welcome akcijos sąlygas, terminus ir kitą rasite oficialiame Freedom 24 puslapyje. Brokeris yra licencijuotas, atitinka MiFID II ES reguliavimo direktyvas, tai jeigu dar neturite Freedom 24 paskyros, užsiregistruoti ir patvirtinti tapatybę užtrunka iki 10 minučių, visas procesas yra lietuvių kalba ir techninį palaikymą ir esminės konsultacijas galite gauti taip pat lietuvių kalba internetu arba atvykę į Vilniuje esantį ofisą. Tai sužinoti daugiau ir atsidaryti investavimo paskyrą galite paspaudę ant nuorodos aprašyme. Šiame video galite išmokti, kaip pasirinkti fondą savarankiškam investavimui. Visus klausimus rašykite komentaruose. Sėkmingo investavimo ir pasimatome kitame video.